Nauji žodžiai. Vienas. Vienas. Du. Du. Trys. Trys. Keturi. Keturi. Penki. Penki. Šeši. Šeši. Septyni. Septyni. Aštuoni. Aštuoni. Devyni. Devyni. Dešimt. Dešimt. Litas. Litas. Centas. Centas. Vienas litas, 10 centų. Vienas litas, 10 centų. Vienas litas, 1 centas. Du litai, 2 centai. 10, 20, 30 litų. 10, 20, 30 centų. Vienas. Du, trys, keturi, penki, šeši, septyni, aštuoni, devyni, dešimt. Kiek tai kainuoja? Kiek tai kainuoja? Penki litai, 30 centų. 5 litai 30 centų. Ar turite 10 centų? Ar turite 10 centų? Visai neturiu centų. Visai neturiu centų. Jūsų graža. Jūsų graža. Ar galima mokėti kortele? Ar galima mokėti kortele? Ne. Mokėti galima tik grynais. Ne. Mokėti galima tik grynais. Prašom kartoti. Vienas. Du. Trys. Keturi. Penki. Šeši. Septyni. Aštuoni. Devyni. Dešimt. Vienas. Du. Trys. Keturi. Penki. Šeši. Septyni. Aštuoni. Devyni. Dešimt. Litas. Centas. Vienas litas, 10 centų. Kiek tai kainuoja? Penki litai 30 centų. Ar turite 10 centų? Visai neturiu centų.
Jūsų graža. Ar galima mokėti kortele? Ne, mokėti galima tik grinais. O dabar pabandyk prisiminti. Vienas. Du. Trys. Keturi. Penki. Šeši. Septyni. Aštuoni. Devyni. Dešimt. Du litai. Septyni centai. Dešimt litų, 30 centų. Jūsų graža. 7 centai. Kiek tai kainuoja? Ar galima mokėti kortele? Mokėti galima tik grynais. Ar turite 10 centų? Visai neturiu centų. Trečios pamokos pabaiga.